Mano rankose ne šiaip metalo gabaliukai. Mano rankose tų asmenų, kurie kūrė Lietuvą, likimai ir jų dvasios jėga. Čia mūsų Lietuvos didvyriai. Lietuva turi 1788 vyties skrydžio ordino kavalierius, kurie yra apdovanoti garbingiausių Lietuvos apdovanojimų ir kurie kūrė mūsų valstybę ir kovojo už jos laisvę. Leda, čia aš kaip suprantu tavo prosenelis? Taip. Kuris net 2 kartus buvo apdovanotas Vyčio kryžiaus ordinu. Taip, 1919 ir 21 metais. Wow. Ir tokių Lietuvoje yra nedaug. Ir visi nusipelnė pagarbos, įprasminimo ir įamžinimo, kad savo drąsa liūdį turi kvėpti mus, jeigu nedaug dėja iškiltų panaši grėsmė. Šį akmenį Lietuvos šviesuomenė pastatė 2007 metais, minint tautos namų idėjos šimtmetį. Ši vieta simboliškai apjungia 2 kartas – mūsų dienų kartą ir 1918 metų Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo kartą – daktarą Basanavičių ir jo amžininkus. Šis akmuo simboliškai ir buvo pradžia tautos namų, kuriuo šiuo metu statyba vyksta, pradžia. Čia bus pastatytos 2 koncertų salės, teatro salė, na ir daug bendrų erdvių vilniečiams ir mūsų svečiams susitikti. Tačiau, o kasgi kalbės apie tautos namus ir tautos namų idėją, nuo kurio ir prasidėjo viso šito pastato statybos. Todėl Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga siūlau idėją. Diskutuokime, kas yra Lietuvos tautos esmė. Be abejo, jos tauta ir jos didvyriai. Todėl siūlau pagalvoti ir įkurti čia, muziejinėse patalpose, Lietuvos didvyrių panteoną, Vyčio arba Vyties kryžiaus ordino kavalierių pagerbimo vietą. O tokių turime 1788. Būtent taip pagerbsime Lietuvos tautos didvyrius, kurie kūrė, aukojo savo gyvybę už Lietuvos valstybę, jos nepriklausomybę ir už tai, kuo šiandien mes galime visi didžiuotis. Tai ir yra tautos namai.